Sveiki, šiandieną jums parodysiu, kaip namų sąlygom pasigaminti vieną iš pagrindinių kalėdų aksesuarų, simbolių, kalėdinį vainiką. Naudosiu gamtinės medžiagas, kurias galite pririnkti miške arba pasinaudoti kažkokiais jums patinkančiais augalais. Kitas variantas galima naudoti kalėdinius žėrinčius žaisliukus. Tokiu būdu dekoruotas vainikas žėrės, spindės. Svarbiausia, pasitelkite savo fantaziją. Tam, kad suformuoti šventinį vainiką, reikėtų vadovautis laikrodžio rodyklės kryptimi. Galima padaryti jį glotnų, tolygų, galima daryti pūrų ir švelnų pūkuotą. Aš šiandieną jums parodysiu, kaip padaryti būtent tokį pūrų pūkuotą su daug šakelių. Kėnio šakeles turėtume susikarpyti tokiom mažutėm šluotelėm, tolygiai dėliojant vieną po kitos šakelę, pinant jį. Dedant šakeles prieš laikrodžio rodyklę, turėsim galutiniam variante vainiką supintą pagal laikrodžio rodyklę. Reikėtų smarkiau užveržti vielą, kad šakos neišsilakstytų iš šonus. Labai svarbu dėti šakelę prie šakelės, kad neatsirastų tarpų. Užbaigiant vainiką, paskutinį sluoksnį, lik pakišam po pirmų esamų, nuo ko pradėjom. Jei vainiką nuspręsite kabinti ant sienos ar namų durų, iš karto galite to pačiu ir pasigaminti kilpelę. Tiesiog atsimatokite norimą dydį, manau, vat štai tokio pakaktų. Tvirtai užsukite vielą. Tvirtinti kalėdinės dekoracijos ant kalėdinio vainiko galima dviejais būdais, arba karštais klyjais, arba metalinėmis kabėmis. Eukalipto šakelės tvirtinsiu kabėmis, giliai praskleisdama kėnio šakelės. Nepalikim visko paviršyje, bandykim šakelės paskirstyti, kad jisai būtų lyg gyvas, kaip ir gamtoje. Nėra tikslios simetrijos, taip pat panaudokim raudonas šakelės. Jos iš karto suteiks ryškumo vainikui. Labai geras pagalbininkas pinant vainiką yra veidrodis. Tiesiog pasižiūrėkite, ar jums patinka vaizdas, nes vaizdas iš viršaus kartais yra apgaulingas. Pritvirtinsiu kelis apelsinus, taip pat tvirtinsiu kabių pagalbą. Naudosiu taip pat natūralius konkorėžius, juos tvirtinsiu karštų klijų pagalbą. Taip pat nusprendžiau naudoti medžio žėveles susuktas, jas sutvirtinsiu kabėmis. Šį vainiką pasirinkau dekoruoti žėrinčiais kalėdiniais spalvingais žaisliukais. Tamsiai mėlyna spalva, šiek tiek mėtinė melsva, kuri yra šių metų viena iš tendencijų. Taip pat naudosiu šiek tiek sidabro, balkšvos spalvos ir labai dekoratyvius kalėdas labai atspindinčius žiemiškus konkorėžiukus. Visą šį asortimentą galite įsigyti senukų parduotuvėse. Pagrindinė spalva šio vainiko bus mėlyna, kaip ir minėjau, nuo jos ir pradėsiu. Nuo tamsiai mėlynų žaisliukų jos paskirstysiu maždaug tolygiai palei viso vainiko perimetrą. Tvirtinsiu kabėmis, galite naudoti ir karštus klijus, bet jeigu naudojat kabės, žaisliukus galėsit po kalėdų nuimti ir panaudoti kitą sezoną. Prikabinu kiekvienam lik po draugą kitos spalvos. Renkuosiu sekančią spalvą ir taip pat ieškosiu jiem draugystės. Dabar pereisiu prie konkorėžių kabinimo. Ir štai šitus konkorėžiukus atsitiktinę tvarką pamėtysiu aplink visą vainiko perimetrą. Taip pat kai kur galima įkabinti jos po du, šalia
šalia matinio įdėti blizgų. Sukabinkime žaisliukus ir vainiko vidų vieną kitą, taip jisai neatrodys plokščias. Galutinį variantą, jeigu jūs tenkina vaizdas iš viršaus, visada galite pasitikrinti į veidrodį, ar nieko netrūksta. Tai štai turime padekoruotus du kalėdinius vainikus. Vienas yra labai natūralus, kitas yra žvilgantis, toks labai jau šventinis vainikas. Abu šios vainikus galima papildomai padekoruoti šviečiančią girlandą. Galima kabinti ant namų durų, dėti ant šventinio stalo. Svarbiausia, kuriant vainikus, yra gera nuotaika, kurią padės sukurti gera muzika ir jauki aplinka. Kurkite ją kartu su senukais.